La la la, la la la. Pagaliau išdažysiu šitą stalą. O. Per blanki. Per tamsi. O. Ne. Šitą primena burokėlių sriubą. Na, pagaliau dieviška ramybė. Gal pagaliau pabaigsiu antrą skyrių. Vaikai? Visai pamiršau. Brangusis, aš trumpam turiu pabėgti, vaikai lieka tau. Klausyk, einam štai ten. Gerai. Galvoju, padarom mamai staigmeną. Gerai. Čia man ir šitą. O šitą man ir šitą. Gerai, pasiėmė. O jei kažko dar trūks. Va, prisimenu. Pamatė. O ne. Kas čia dabar vyksta? Ai, tik tai nesijaudink. Mama dažė, o mes pamatėm, kad jis skubiai išėjo, tai mes norėjom jai padėti. Aš gausiu infarktą. Kaip tu ir tu galėjai tai daryti be manęs? Nu, tu... Turit laisvą teptuką? Taip. Tai greitai man duodat. Kas čia yra dabar? Vieni ir net nepakvietėt. Begėdžiai jūs, begėdžiai. Ai. Kas čia vyksta? Čia viską jis. Ant sofos. Visi. Tu pats atei. Dabar. Aš išgersiu kavos, o tada aš nuspręsiu, kaip jūs nubausti. Auklių robotų užsakymas. Mary Poppins. Per saldi. O, Frickenbok. Per griežta. Nanny McPhee. O, per baisi. Mary Ann iš mėlyno stebuklų slėnio. O, susikurk savo auklę. Na štai, pagaliau kas nors man tinka. Selfiukas. Na, jei bus nei šalta, nei karšta. Bet jei išeis vakare su vaikais, atrodys keistai su ta suknia. O visi kiti bus su striukėm. Reikės kažko klasikinio. Lietpaltis. Štai, puikus sprendimas. Ir būtinai patogus batai. Nors robote, bet stilius taigi labai svarbu. O, kažkas skambina. Turiu atsiliepti. Klausau. Labą dieną. Truputį pakoreguosim. Su mėlynais plaukais. Dar reikia, kad būtų su suknele. Ir dar, kad būtų fėja. Fėja? Ir su batais. Ir Taigi batai. batai neapvaikščios.
Puiku, sutarėme. Viso geriausio. O, lyg ir viskas tvarkoje, užsakom. Na štai, darbas baigtas. O, dar ne viskas. Sėdėkite, aš pati atidarysiu. Ar man kas nors tai paaiškins? Pažiūrėkime, ką aš čia užsakiau ir ko neužsakiau. Veidas mano, modelis taip pat, bet ką jį vilki? Baltas? O batai? Aš rašytojas, mano labai laki fantazija. Plaukai? Man tai atrodo kietai. Blakstienos? Aš tik tais norėjau, kad būtų kaip fėja. Kieno čia darbas? Labadiena, šeima. Esu NRA 2030 numeris 1. Namų robotė, auklė 2030 metų numeris 1. Galim ją vadinti NRA. O gal 3000 fėja? O gal tiesiog Mary Poppins versija 2? Vardas kol kas nenustatytas. Galite man suteikti jums patogų pavadinimą. Koks jūsų dienos planas? Jokių darbų. Aš jums padėsiu sudėlioti planą. Pirmiausia, pareigos, tada pramogos. O, pagaliau manęs šeimoje niekas nebars. Tamsta jūsų kūrybinis laikas 45 minutės. Po to turėsite pagaminti pietus vaikams. Vaikai valgo 13:00. Ji mane organizuoja. Ačiū. Ačiū. Kavos man? Kaip malonu. Taip, ji daro kavą kur kas geriau nei aš. Bet ji nedaro už mus darbų. Tikrai nedaro. Na, taip. Va tai robotė. Taip. Keista. Kas suranda kojinę, kambario netvarko visą dieną.